irgi su visa medžiaga dar nespėjau taip išsamei susipažinti, nes tiesiog nesitikėjau, kad šiandien bus posėdis, tai man šiek tiek daugiau reikia laiko. Bet, nu, tokia nuojauta sako, kad nu, norėtųsi bent jau dar kelių ekspertų išvados, nu, tiesiog, kad tai, na, būtų kuo didesnis autoritetas, kuo didesnis legitimumas šitai mūsų komisijos išvadai ir kad, na, kuo mažiau interpretacijų galėtų žmonės, tokie žmonės kaip Žemaitaitis, pateikti, kad ši komisija kokia nors šališka ir kaip nors nusiteikus iš anksto. Tai tiesiog gal negailėkim nei ekspertų darbo laiko, nei popieriaus, nei išteklių, nes tai yra labai svarbu mūsų demokratijos ateičiai, taip sakant, ir to precedentų, mes tikrai labai daug precedentų formuojam, nes mes turim reikalą su labai jautria tema ir labai daug turim išvengti klaidų. Aš tiesą kalbant apie pareigą valstybės pareigūnui, politikui dalyvauti specialios komisijos veikloje, aš vis dar laikausi tos nuomonės, kad jis tą pareigą turi, nepriklausomai nuo savo statuso, bet aišku, mes išsiaiškinsim su teisininkais ir galbūt pasiūlysim kažkokį reglamentavimo pokytį. Noriu tik pacituoti 2004 metų Konstitucinio teismo išvadą dėl Rolando Pakso. Ir ten buvo labai aiškiai pasakyta, kad buvęs prezidentas Paksas viešais pasisakymais apie Seimo laikinos komisijos dėl galimų grėsmių Lietuvos nacionaliniam saugumui išvadas diskreditavo Seimo ir Konstitucinio teismo autoritetą. Tai yra Konstitucinio teismo sprendimas.